Greiti pietūs. Gerą dieną visiems, kas klausosi žinių radijo šiuo metu. Čia Greiti pietūs, prie mikrofono laidos vedėjas Algis Ramanauskas. Ir šiandien mano viešinė yra mano draugė, dėl to aš ją kreipsiuosi tu. Tu labiau, kad jinai to prašė, yra Judita Gliauber-Zonaitė. Labas, Judita. Labas, Algi. Kaip tau sekasi? Ačiū, labai gerai sekasi. Džiaugiuosi, kad mane pakvietei. Judita Gliauber-Zonaitė yra tamsiaplaukė, tiksliau juoda plaukė, žydų laumė. Ar aš teisus? Žinoma. Jūs esat, jie teisus dėl to, kad aš galvoju, kad mano plaukai yra tamsiai rudi, visi sako, kad jie yra juodi, nu čia ir toks amžinas ginčas. Čia yra matyt stereotipas, nes jeigu jūs esat žydė, reiškia, jūs negalit būti jokia kita negu juoda. Nu gal. Nors žydai būna ir blondinai, ir žydrakiai. Ir blondinai, ir žydrakiai, ir raudonplaukiai, kokie tik tai nori. Visi kokie tik tai gali būti sukčiai, tokie būna žydai. Teisingai pasakiau? Na, aš jokauju. Gerai, tai mes sutariam su Judita, kad padarysim išimtį ir aš jie kreipsiuosi tu, nes mes esam draugai ir jinai prašė manęs tai padaryti, aš tiesiog negaliu neatsižvelgti taip. Ir pirmas klausimas būtų, Judita, aš pats neseniai sužinojau, tik tai užvakar, kad tu dirbi Jakovo Bunkos labdaros ir paramos fonde. Kas tai per fondas, jeigu trumpai? Labai malonu, kad manęs to paklausiai, nes man labai malonu kalbėti apie Jakovo Bunkos labdaros ir paramos fondą. Per garsų galbūt pasakyti, kad aš tenais dirbu, iš tikrųjų aš ten truputėlį padedu, todėl kad man šis fondas yra labai svarbus, nes Jakovas Bunka tai paskutinis Plungės žydas. Daug kas to nežino. Kodėl man svarbi Plungė? Dėl to, kad mano močiutė iš mamos pusės buvo iš Plungės. Ir jos mama ir turbūt senelis žuvo prie Plungės. Ir dar ir daugiau žmonių, apie kuriuos mes net nežinom. Kas jie tokie, kokie giminaičiai būtent konkrečiai toje vietoje buvo nužudyti. Jakovas Bunka teko garbė su juo susipažinti 2009 metais, kai tiesiog kažkaip spontaniškai nusprendžiau nuvažiuoti į Plungę, aplankyti tą vietą, kur žuvo mano protėviai. Tai buvo Litvakų, man atrodo, kongresas ir buvo organizuojamas autobusas ekskursija į Žemaitiją, po tas žudinių vietas. Ir kai priejau prie Jakovo Bunkos ir prisistačiau, kas aš tokia, kieno aš anūkė, tai jis mane apsikabino ir apsiverkė. Ir paskui vežė mus į Kaušėnus ir tenais pasakoja daug, dėja daug kas buvo jidiš kalba, kurios aš nemoku. Bet man užteko to, ką aš išgirdau lietuviškai apie tai, kas ten buvo padaryta, kaip ten buvo nužudyti apie 2000 žmonių. Ir paskui aš iš tikrųjų porą dienų sirgau. Sužinojusi tą visą informaciją, ta prasme, praktiškai, nu, jūs tokia depresinė būsena. Nu, tai taip, nes tokia, žinai, tai buvo truputėlį per daug. Va, bet tiesiog taip, vat, gyvenimas nuvedė, po kelių metų man pasiūlė šiek tiek prisidėti prie to fondo veiklos. Jam vadovauja jau Eugenijus Bunka, yra Žemaitijos žinomas žurnalistas. Ir tai mano darbas, tai ten daugiau prisidedu prie informacijos sklaidos anglų kalba, iš tikrųjų labiau. Tai va, fondas daug dalykų atlieka. Pats Jakovas Bunka, grįžęs po karo, neradęs tenais Plungė praktiškai žydų savo tautiečių, galėjo išvažiuoti į Izraelį, kaip jo mama ir sesuo tai padarė. Bet sovietai jisai leido? Nežinau, ten tiksliai, tai žinai. Buvo galima. Kažkokios buvo sąlygos, ten per stebuklą kažkaip, tai jos atsidūrė, tėtis, brolis žuvo kare kartu su juo, o mama buvo Izraelio, o jisai liko Plungėje ir tiesiog visą gyvenimą paukojo, kad jam žintų tų žydų atminimą. Žuvusiu savo. Taip. Jisai liaudės menininkas, buvo puikus medžių skulptorius. Taip, kad ta prasme, tame memoriale Kaušė nustovi daug medžių skulptūrų, dalis yra jų, dalis jo kolegų. Va, ir o pats fondas, kuriam vadovauja Eugenijus, kaip ir minėjau, irgi toliau tęsia misiją, rūpinasi žudinių vietomis, pastatė nuostabę tokią sieną su lentom, ant kurių yra išgraviruoti žuvusių ten nužudytų žmonių vardai ir pavardės, kur yra ir mano promočitės vardas ir pavardė, organizuoja daug projektų su vaikais, dirba,
tiesiog, tarkim, buvo projektas Edoje ir, nežinau, kitose miesteliuose, kad tiesiog vaikai surenkami į vasaros stovyklą ir jie eina pas seniausius miestelio žmonės ir klausinėja, ką jie prisimena prieš karą, kaip tenais buvo atrodė miestelio vaizdas, kas ten kur gyveno. Ir tie sako, nu va, šitam name tai jau Rabinovičius, o tam name tai tas. Ir jie tiesiog vaikai piešia to miestelio planą ir tai yra visiškai kitoks toks atminties žemėlapis, tas pats projektas vadinasi paskutinis adresas. Paskui dar yra projektas Ronaldo Harvudo menės raiškos konkursas. Tai yra su vietos Saulės gimnazija organizuojamas projektas, kur beje Ronaldas Harvudas, tai yra filmo pianistas, scenarijaus autorius, kuris yra šaknis jo Plungėje. Jisai buvo atvažiavęs irgi pritrenkiantis filmas, vėl taip, norėčiau pažiūrėti. Taip, sutinku. Jis buvo atvažiavęs į Plungę ir jisai sutiko, kad jo vardu būtų, jis netgi įsteigė premiją. Jo berods pusbrolis yra vienas irgi fondo steigėjų šito mūsų fondo. Ir tai jau turbūt 10 šitų konkursų yra įvykę, kur vaikai, nu, iš Plungės ir ne tik, jau dabar ir iš kitų Lietuvos miestų, pristato savo nuostabius piešinius holokausto tema, jau dabar gal ne tik holokausto, tiesą sakant, ir spektaklius, ir įvairius dalykus. Kai bendrauji su tokiais kaip tu, kartais galvoji, kodėl tu esi čia, kaip tavo linija prasitėse, juk beveik visi buvo nužudyti. Tai yra turbūt stebuklas kažkuria prasme, tai yra dėl to, kad mano seneliai turėjo kažkokį tai išlikimo instinktą nuostabų. Ne kitaip, ta prasme, sakyčiau, kad tai yra atsitiktinumas labiau negu taisyklė, išimtis iš taisyklės. Mano močiutės, mano visi seneliai kažkokiu tai stebuklingu būdu sugebėjo paskutinę minutę pabėgti į Rusiją. Be abejo. Ja. Į rytus, taip. Tu turi vaikų? Taip, du. Ar tau yra nutikę taip, kad jie grįžta iš darželio ir pasakoja, kad girdėjo eilėraštį apie žydą, kuris lipo kopečiom? Ne, man nėra nutikę, kad mano vaikai tai pasakotų. Ačiū Dievui, bet aš manau, kad taip yra nutikę mano mamai. Taip yra nutikę man, aš girdėjau tai savo darželį, pas mus buvo viešėjo būtinis antisemitizmas. Ir tu gal pasisakiau. Ir aš pasisakiau. Ir aš buvau antisemitas darželį, bet, vaikiškai, aš maniau, kad žydai yra kažkas tai blogai. Nu, taip. Tai vaikai yra vaikai ir aš tai suprantu. Gerai, tu vertėjauji iš anglų kalbos į litvakų kalbą. Į lietuvių kalbą. Ir tai yra tavo pagrindinis užsiėmimas. Litvakų kalba būtų jidiš kalba, dėja aš jas nemoku. Jidiš kalba, kurios mes čia pajokavom prieš laidą, aš vokiškai kažką leptelėjau, ir jidiš kalba yra panaši labai į vokiečių kalbą. Tai be abejo, kitaip sakant, vokiečių kalba yra panaši į jidiš kalbą. Ne, jidiš kalba panaši į vokiečių kalbą. Na, į vokiečių pagrindų turbūt ir taip, be abejo. Sintetinė kalba, tiesa? Taip. Greičiausiai. Taip. Gerai, pakalbėkime dabar apie pastarųjų dienų nutikimus. Asta Baukutė, aktorė. Linkėjimai Astai Baukutė. Jūs pažįstamas? Ne. Aš pasakysiu savo požiūrį. Man atrodo, jinai tiesiog kvailai pasielgė, tai nebuvo antisemitizmas. Ką jūs manote? Ką jūs apskritai manote apie visą tai? Iš tikrųjų, na. Oi, nežiūrėjau aš tos laidos. Aš mačiau per Facebooką. Kažkas pasidalino ir taip man apėmė toks svetimos gėdos jausmas, aš galvojau, net nejungsiu garso ir žinai, kaip būna Facebook'e, taip be garso gali pasižiūrėti ir maždaug aprašymo ir taip suprantu, ką jinai daro, galvoju, ne, to nepadarys, paskui žiūri, tikrai jinai padarė, jinai pakėlė tas rankas ir aš nenoriu smerkti, nes čia daug kas smerkia, iš tikrųjų aš galvoju, kad jinai, na, tai yra laida, aš ten atspėjus dainą irgi turbūt šokčiau ant stalo, nes ta prasme žmonės ten nevaldo emocijų, tai aš suprantu, jinai nesuvaldė emocijų ir išlindo kažkas iš jos pasąmonės ir galėjo ją pačią išgąsdinti, aš galvoju. Prasme, mūsų pasąmonėje sėdi dalykai, kurių mes patys nežinom ir tam tikrom ekstremaliom aplinkybėm ir aš tikiu, kad kiekvieno iš mūsų, žinai, yra. Ir kad žydas kažkodėl galvoje asocijuojasi su būtent tokiais gestais? Kiek aš žinau, Tomas Baranauskas, istorikas, kuris buvo čia pas mane svečiuose, su kurio nuomonė aš dažnai nesutinku, bet netame esmė, bet jis padarė tokį field worką. Jisai pasižiūrėjo visą laidą ir parašė straipsnį, jis dabar labai nagrinėjimas yra. Kontekstas buvo toks, kad prieš tai Giedrius Drukteinis, kuris yra labai prosemitiškas, kaip tu puikiai žinai, jokavo kažką apie žydus, kaip išrinktąją tautą ir, nu, gerąją prasme. Ir tai buvo fun.
ir kontekstas buvo toks, ir Baukutė tiesiog tapo aplinkybių auka. Aš čia šiek tiek tai tarsi ginu ją. Aš manau, kad viskas susidėjo. Aš tikrai jos nepuolu. Ta prasme, aš manau, kad jai užtenka puolimo ir tai, kad aš čia dar pridėčiau savo kažkokį indėlį, tai nemanau, kad tai reikalinga kažkam. Aš manau, kad jinai, nu, stipriai gailisi. Tikėkime. Nu, aš taip tikiuosi, jo. Iš tikrųjų, aš daugiau to nesidomėjau. Nu, ta prasme. Gaila, kad tokie dalykai, tiesa, kas mane džiugina. Taip. Reikia žiūrėti, žinai, į geresnėje pusę. Mane džiugina tai, kad žmonės tai jaudina. Mane taip. Džiugina, kad kilo reakcija. Nes taip. Aš galvoju, kad prieš kažkiek laiko reakcijos tokios nebūtų kilę. Ta prasme, tai būtų, laidos nebūtų nutraukę. Tai 97 metais kokiais tikrai nebūtų nieko. Ir turbūt daug vėliau. Ir vėliau turbūt irgi. Tai va, tai ta prasme, kad gali būt, kad aš prieš kokius ten, žinai, jeigu tai būtų atsitikę prieš kokius 7 metus, aš galbūt ir pati tada būčiau viena iš nedaugelio, kur dėčiau į Facebooką tą tokį reiškį. Ir sakyčiau, kaip jums neatrodo, kad čia yra kažkas blogo, ir žmonės sakytų, nu, žinai, kaip čia pasakius, nesusivaldė žmogus. Ta prasme, buvo panaši persvara į tą pusę prieš kažkiek laiko. Mhm. Ir dabar viskas pasikeitė. Kitas dalykas, ji pasakė garsiai žodį žydas. Žodis žydas buvo mano vaikystėje sakomas tik tai pašnipždomis. Ir tai, kad jinai... Žydas. Jo, tai yra žydas. Ne, žydai tai pusė vis taip sakydavo, žydas. Nu, ta prasme, tai yra kažkas tokio. Aha. Apie tai geriau nekalbėti. Tai jinai pasakė tai garsiai ir drąsiai, ir tuo metu nenorėdama nieko įžeisti, aš tikiu. Nu, ta prasme, jeigu tai būtų pasakyta be halto viso, reiškia, prie to viso ženklo. Be saliuto. Saliuto, jo, tai būtų viskas, okay. Žinai, saliutas, aš manau, na, vėlgi, be garso mačiau, bet... Gerai, Judita Gliauer-Zonaitė, mano žydiškoji laumė svečiuose. Šiandien mes pratęsim netrukus mūsų pokalbį, prieš tai paklausysim šiek tiek kitokio pobūdžio informacijos. Greiti pietūs. Mes toliau kalbame su Judita Gliauber-Zonaitė, mano draugė žydė, ir aš jos noriu paklausti, kas yra litvakas. Ar jūs esat litvakė, ar jūs jaučiatės tokia? Aš esu be abejo litvakė, bet... Tai ir techniškai, ir morališkai, ir visais kitais aspektais. Oi, čia žinai, ta žydiška tapatybė, tai yra toks sudėtingas ilgas klausimas. Litvakai tai yra nebūtinai Lietuvos žydai, tai yra labiau su LDK susiję. Mm-hmm. Ir labiau žydai ne hasidai. Bet nagidų, reiškia, tą reiškia, tikėjimą išpažįstantį. Pabūsiu vaikas ir paklausiu, o kas yra minėti žodis? Hasidai. Taip. O čia yra irgi ilga kalba, ta prasme... Jeigu labai trumpai, jeigu mes įsivaizduojasim, kad mūsų klauso... Man atrodo, kad... Tiksliai aš tu nepasakysiu. Man atrodo, hasidai nepripažįsta Talmudą, bet aš galiu sumeluoti ir baisiai čia apsijuokti. Žinai. Tu klausi, kas yra Talmudas, tai eisim dar toliau, nebaigsim čia. Tai va, čia buvo karai Gaono laikais, labai žinok, su hasidais kariavo ir čia jų nenorėjo įsileisti. Tai yra skirtingas požiūris į Torą ir skirtingos interpretacijos. Jų nenorėjo įsileisti į Izraelį? Į Palestiną? Nenorėjo įsileisti į Vilnių. Vilniaus Gaonas. Vilniaus Gaonas, taip. Na, jie labiau ten Ukrainoje, jų gal buvo daugiau. Tai litvakai susiję su tuo, kad yra žydai, bet nagidai, ne hasidai. Mhm. Klausė, ir aš litvakė. Žinai, sudėtinga, man kažkada ta žydiška tapatybė, ta prasme, tarybiniais laikais buvo vėlgi, žinai, tas toks, beveik apie tai nebuvo kalbama. Kažkodėl... Aš atsimenu puikiai, buvo taip jis žydas. Taip. Tu žinai, bet jis žydas. Taip. Jo, teskit. Tai va, ir... Kai mokiausi jau universitete, anglų filologijos, pirmame kurse berods atvažiavo iš taikos korpuso. Vienas buvo dėstytojas ir jisai manęs klausė, aš kas tu tokia, tu žydė, sakau, nu taip. Tai tu eini į sinagogą, sakau, ne. Tai tu nežydė, sakau, kaip tai nežydė, sakau, žydė. Nu, bet tu neini į sinagogą, sakau, tai... Čia terminijos problema. Tai yra jo, tai yra terminijos problema. Nu, sakau, žinai, by Nazi standards. Mm. Aš tikrai žydė. Tai va. Na, o jeigu jau jums rūpi ten kraujo, tai pas mane 75% yra žydiško kraujo. O likę? 25% yra lietuviško, lenkiško. LDK kraujo? Taip. Sakykim taip. Taip. Ką jums reiškia būti Lietuvos žydė? Ką jums reiškia būti litvakė? Ir dar vienas dalykas, jūs ar litvakai yra aškenaziai? Ar aš painioju? Tai rytų Europos žydai yra aškenazė. Europos žydai, taip, teisingai. Tai reiškia, jūs esat dar ir aškenazė. Jūs esat... Aškenazė, taip. Kaip jūs, koks yra jausmas būti Lietuvos žydų? Nuostabus, tai kuo toliau, to geriau. Kuo toliau, to geriau. Pagaliau atėjo laikai, ne? Taip. Ar jūs esat susidūrus? Aš manau, kad esat. Jūs galit gal papasakot su antisemitizmo apraiškom
vaikystėj, nebūtinai vaikystėj? Kada paskutinis kartas buvo? Dabar sunku pasakyti, iš tikrųjų, ar aš esu susidūrusi, todėl kad Lietuvoje yra toks dalykas, kaip, žinai, behind the back. Ta prasme, žmonės tau į akis nepasako, bet jie kažkaip su tavim elgiasi kažkokiu tai būdu. Už nugaros. Jie elgiasi net su tavim, kalba tau už nugaros, bet elgiasi su tavim, kartais išskiria tave iš kitų dėl to, kad tu esi, bet jie tau su tavim tau neprisipažins. Ir tai dar būna kartais ir kūno kalba, tiesa? Na, taip, bet kai tu esi vaikas, tai tu, žinai, tų dalykų kaip ir neįvertini. Tai aš nežinau, ar tai buvo antisemitizmas, kad iš tikrųjų prasidėjo nuo to, kad mane mama atsiėmė iš darželio, kad mane apsikabino kažkokia mergaitė ir pasakė, tu mano žydelkutė. Aš galvoju, kad mano mama greičiausiai overreaktino, bet ta prasme per jautriai sureagavo, bet kadangi jos patirtis vaikystės buvo daug labiau traumatiška šitoje vietoje, tai greičiausiai dėl to jinai taip ir sureagavo. Bet paskui iš tikrųjų nuo pradinių klasių ir paskui buvau kažkaip tai išskiriama ir truputėlį taip kitaip, nu, taip ir diskriminuojama. Net negaliu pasakyti, kad kaip žydė, bet vat, kažkoks ypatingas dėmesys buvo, vat, kažkoks tai išskirimas, kažkoks persekiojimas iš mokytojų, žinai. Tai, iš mokytojų. Taip, taip. Ta prasme, atviro antisemitizmo, tai... Bet mes kalbam apie sovietinius laikus. Taip, tai sovietiniai laikai. O pavyzdžiui, pasakyk man, ar yra antisemitizmas, kai tau ant pašto dėžutės su juodu markeriu nupiešė Dovido žvaigždę? Be jokios abejonės, tai yra, nes tai padaryta piktybiškai. Tai va, greičiausiai. Pati žvaigždė yra okei, jinai yra graži. Aš irgi galvoju. Bet, nu, taip, bet tai nesvastika, bet tai Dovido žvaigždė. Nu, tai va tokie dalykai. Ir pastaruoju metu to nėra. Tavo atveju. Pastaruoju metu. Gal aš nebesifiksuoju, matai, tu turi savo draugų ratą, tu sukiesi savo socialiniam rate ir tavo vienokia patirtis gali būti kitų žydų, gali būti kitokia. Taip, kiekvienas turi savo patirtį. Yra žydų iš tikrųjų, kurie tiesiog ieško antisemitų, jie visur mato antisemitus, mane tiesiog stebino, o aš pažiūrėjau kaip antisemitas, jis turbūt pasakė, žinai, ten žydparchatai, žinai, nors tas žmogus turbūt netokių žodžių nežino, nesugalvotų tai pasakyti. Žydparchatai. Žinai, nesimokė. Aš žinau šitą sąvoką. Aš žinai šitą sąvoką. Aš tik visą laiką maniau, kad kirčiuojama parchatai. A. Okei. Okay. Tai dabar žinau, kaip kirčiuoti. Priklauso nuo regiono. Tai, okay. Judita, ar Lietuvoje gajus dar antisemitizmas objektyviai vertinant? Ai, tikiuosi, jo nepadidės po mūsų šitas laidas. Aš tikrai neabejoju, kad tu... Nepadaugė. Tikrai ne. Ne, žinai, iš tikrųjų, aš manau, kad dabar vyksta labai stiprus valymas. Jisai, nežinau, prieš kiek čia metų prasidėjo, prieš kokius penkerius, nedaugiau, ta prasme, kai žmonės pradėjo tikrai įvyko kalbėti. Įvyko kažkas, tikrai. Kažkas įvyko, įvyko kažkoks lūžis. Kai, ta prasme, anksčiau tu jauteisi vienas, tu jauteisi toks truputėlį. Nors, tiesą sakant, to ankstyvoje savo jaunystėje, vaikystėje aš nesijaučiau taip, bet paskui, kai jau daugiau pradėjau domėtis, kas čia Lietuvoje vyko, tais karo metais, kai pradėjau versti holokausto atlasą Lietuvoje, ten į anglų kalbą yra toksai puikus, siūlyčiau pasidomėti interneteis visas. Holokausto atlasas. Jo, ten dalį jo aš išverčiau į anglų kalbą. Ir tada tiesiog, žinai, kai tu guliesi, kai tu keliesi su holokaustu, kad tai yra, nu, visiškai makabriškos istorijos, nu, tai yra tiesiog baisiau negu baisu, žinai, tai yra, nereikia jokių siaubo filmų, kai buvo žudomi žmonės, kai buvo vaikai, moteris, senukai, ne komunistai, žinai, ten tiesiog žmonės. Gal iš jų ir kai kurie ir buvo, kai ir jų pažiūrų, aš nežinau, bet apras, be abejo, bet, nu, tai va. Tai ir po to tu taip atsibundi, ir o kiti tokie patys, žinai. Ir tada tu jautiesi truputėlį, jo, tai buvo tokie keli metai, aš dėkoju savo vyrui už kantrybę, nes aš tikrai to holokausto pas mūsų kalbose, mano kalbose buvo gal kiek ir per daug. Bet dabar aš matau ir ten kažkokio desperatiško, netgi ir Facebook'e paustinimo apie tai bandymo sudominti žmonės irgi gal kiek per daug buvo. Tavo vyras lietuvis? Taip. Bet tavo vaikai bus žydai pagal visą tradiciją jūsų? Taip. Taip, nu žinai, šis laikys viską yra įdomus klausimas, aš norėjau tavęs, aš jį pasiruošiau, kaip tu jautiesi, ta prasme, kad pas jūs žydus esminė giminės linija, žydiškumo linija eina per moterišką pusę. Puikiai jautiesi, aš... neturi su to problemų, bet ar tu susimastai apie tai? Jokių problemų. Aš galvoju, kad tai yra labai praktiška. Rimtai. Tai be abejo, tai yra labai praktiška, tu visada žinai, kas yra vaiko mama.
Bet keičiasi pavardė. Pavardė keičiasi. Tai yra toks dalykas. Mano atveju tai yra beje gana dramatiška, nes aš esu paskutinė savo pavardės nešiotoja Lietuvoje, gal dėl to aš ir dėl to jūs ir nepakeitėjai. Taip. Tu taip ir vaikštai su jo. Taip. Ir mosuoji. Taip, ir mojo, ir netgi žmonės moka, kai kurie ją ištarti. Ilga, sunkiai ištariama. Ir Facebookas, žinai, prie to prisidėjo. Gerai, ar lietuviai yra žydšaudžių tauta? Ne, kamu, jokių būdų. Jie tiek pat žydšaudžių tauta, kiek jie žydų gelbėtojų tauta. Tai buvo tauta... Čia kalbi nuoširdžiai? Aš kalbu nuoširdžiai, tai yra mano dabar tenis toksai požiūris iš mano pozicijos, kur aš esu dabar. Tai va, tai negalima visos tikrai tautos paaišyti. Ta prasme, aš gyvenu Lietuvoje, mane supa lietuviai. Aš kalbu lietuvių kalbą, tai yra mano pagrindinė kalba. Tu mastai lietuviškai? Aš mastau lietuviškai. Ir aš negaliu. Tai tu lietuvė, reiškia. Aš esu lietuvė. Ta prasme, tu esi lietuvė. Ta prasme, aš esu lietuvė. Ir visos, aš tikrai neklyjuočiau tokios etiketės. Aš tikrai neklyvažiu tokia. Aš nemanau, kad žudikai buvo saujelė padugnių. Aš tikrai negalvoju. Aš galvoju, kad ir tai jų buvo... krūva. Buvo nemaža krūva, ir nesaujelė. Taip. Ir ne tik padugnės. Buvo ir inteligentų, ir ko tik tai nori. Ta prasme, tai buvo tų žmonių pasirinkimas, Dievas jiems teisėjas. Tavo močiutė, tu esi užsiminusi, jis sutiko Raudonoje armijoje su gėlėm. Tai buvo? Taip, aš... prasitariau. Čia nieko tokio. Tai to meto žydui, žinant, kas vyksta vakarų Europoje, su holokaustų užuomazgom, vadinkime, ne? Tai buvo natūrali reakcija. Aš galvoju, kad tai buvo tik tai daliai žydų natūrali reakcija. Ta prasme, mano kita močiutė tikrai nesutiko. Raudonosios armijos. Jinai buvo pirklio dukra, antros gildijos pirklio. Turėjo parduotuvę jie Vilniaus gatvėje, Kaune, batų parduotuvę. Ir netgi šita močiutė, mano kita močiutė, gyveno paskutinius 20 metų Amerikoje. Ir jinai buvo tokia dešiniųjų pažiūrų. Ta prasme, paskutiniai 20, tai jinai mirė 100 metų ir buvo visada labai šviesaus proto. Ir turėjo puikų humoro jausmą. Ir kai jau, nežinau, turbūt apie 100 metų turėjo, išlaikė egzaminą anglų kalbą pilietybės, netgi gavo pilietybę, žinok. Nežinau, kokia yra statistika, bet turbūt yra tarp seniausių piliečių, ta prasme, žmonių gavusių pilietybę. Ir kai jai pradėjo skaudėti kairę ranką, jau, sakau, arti 100 metų jį buvo, jinai pasakė, vat, jaučiu kairę ranką, bet daugiau nieko kairę savo kūnę nejaučiu. O kita mano mačiutė taip, jinai daužė langus, jinai buvo, ta, kuri išplungės, jinai buvo tokia labai idealistė, jinai eidavo į fabrikus, kalbėjo su darbininkais ten, kad juos išnaudoja. Robočio kristianskai. Mokė vaikus, žinai, tenais, kurių nemokėjo neskaityti, nei rašyti. Nu, tai taip pat taip. Tai buvo taip. Ir jinai pati to neslėpė. Tai prasme, jinai yra irgi įrašai ir Dalia Kutraitė kalbėjo su mano močiute. Gerai. Judita Glauberzonaitė, žmogus labai ilga ir labai reta ir sunkiai ištariama, bet ištariama žydišką pavardę yra šiandien mano laidoje, mano viešnia. Mes pratęsim su ją pokalbę, o kol kas mes pasiklausykim žinių per žinių radiją. Greiti pietūs. Kalbant apie tai, ką jūs minėjot, kad tai riboženklinis dalykas įvyko prieš 5 metus, maždaug kai pradėjo lietuviai suprasti holokausto svorį. Ir Marijos Ivaškevičius iniciatyva Molėtuose buvo pražygiuota. Ir mano galva, tai pirmas toks atvejis, kai lietuviai visiškai savanoriškai atsisuko pilnų veidų. Ir tu buvai tenai. Taip, aš buvau tenai. Ir sutinku, iš tikrųjų, kad tai buvo visiškai istorinis maršas. Tokios eisenos jos organizuojam, ta prasme, jos vyksta nuo pokario laikų ir žydai grupelėmis po kelis ar po keliasdešimt, kiek kasmet eina į tas žudinių vietas ir niekas plačiau apie tai nežinodavo. Ir greičiausiai tai būtų įvykę ir šį kartą, būtų tie žmonės, kurie organizavo, tie žmonės iš Izraelio būtų suorganizavę, jie pasikvietė iš Amerikos, iš kitų pasaulio šalių, ta prasme, tai buvo nemažas organizacinis darbas atliktas, atvažiavo šeimos nariai ir kiti, na, būtų praėję ne keliasdešimt, keli šimtai žydų. Taip.
Jeigu ne Marius, o Marius parašė, reiškia, tuos porą straipsnių kažkokių visiškai fenomenalių. Taip. Ir aš pati buvau tenai su vaikais ir tiesiog, na žinai, aš kažkur pakomentavau, kad aš po to galima ir numirti. Nu, tai tikrai buvo toks jausmas, ta prasme, kad aš galiu pasakyti, kad manęs nelabai jaudina tas antisemitizmas, kai žmonės nežino. Na, jie tiesiog gal jiem neatėjo laikas. Bet kai žmonės pradeda sužinoti, tai jau ir pasikeičia tas epifany, žinai, atsitinka. Ja, nušvitimas. Nušvitimas, tai iš tikrųjų labai jaudina, tai yra labai labai stipru. Ir kada tu matai tų žmonių akis, ir kai jų yra keli tūkstančiai, ir tai buvo greičiausiai, nu, tikrai buvo pirma tokia eisena, kai žmonių ėjusių, buvo žmonių ant žemės, daugiau buvo negu po žemę tenais. Skamba labai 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 neįprastai. Nes ten nužudyta apie 2000, man atrodo, irgi, gal ir daugiau. Jūs pastebit, kad pastaraisiais metais lietuvių jaunimas atsisuka į žydus, pradeda atrasti juos? Taip, aišku. Ta prasme, netgi nesenas pavyzdys su drauge, holokausto istorikė, beje, sėdėjome kavinėje ir prie gretimo stalo. Ten anksčiau tu girdėdavai kartais žmonės prie žinai, kavinėse, baruose, ten kažką apie žydus, tokios standartinės, stereotipinės kažkokios frazės, kur nieko įdomaus. Bet ir tu girdi, kad ten merginos aiškinant, bet tai kokia beždžionė reikia būti, kad tu gyvų žmonės šaudytum, supranti, ir ten galvojo, kažkas rimtai pasikeitė. Labai stipriai pasikeitė. Beždžionės šaudo. Tai pasakė, aš taip. Tiesiog cituoju. Taip, aš suprantu. Ar žydų bendruomenė Lietuvoje yra homogeniška savo pažiūrė? O ne. Tikrai ne. Jis nebūtumės... 3 žydai, 5 partijos. Na, jinai niekada nebuvo homogeniška. Jinai niekada. Čia irgi stereotipas įsivaizduot, kad žydai visi buvo labai turtingi, arba žydų buvo labai biednų. Mano, pavyzdžiui, Plungėje, tai ten tikrai vargšai, nes rabinai buvo daug metų, jie tikrai neturėjo daug turto. Mano prosenelis ir pro, ten daug buvo, reiškia, rabinų. Ir gyveno dėl apribojimų, jie tikrai labai neturtingai. Kai kurie turėjo, taip žinoma, ir nemažai turėjo kažkokius verslus ir malūnus ten, ar užeigas laikė, ar dar kažką. Dėl suprantamų priežasčių. Girdė lietuvaičius, gojus girdė. Taip, dėl suprantamų priežasčių neturėjo žemės ir negalėjo dirbti žemės, nes jiems būdavo uždrausta. Tai va. Koks yra pat mažiausiai antisemitiškas miestas Lietuvoje, jeigu galima tokiu... Aš galvoju, kad mažiausiai antisemitiškas ir labiausiai kosmopolitiškas yra Vilnius. Bet aš vėlgi nesu buvusi visose Lietuvos miestuose, gal kiti dabar pradės sakyti, kad čia mes irgi va, turim tolerancijos centrą ir mes labai esam. Aš nežinau, žinai, aš galvoju, kad visoje Lietuvoje keičiasi po truputėlį situacija, bet jeigu va, taip, koks miestas, aš galvoju, kad Vilnius. Taip ir maniau. Ačiū. Man kaip vilniečių tai svarbu žinot. Grįžtant prie homogeniškumo, prie nehomogeniškumo žydų bendruomenės Lietuvoje, kokie dažniausiai yra ginčio objektai? Ne, Palestina be abejo? Tai ką, mes neturim vietinių problemų? Žinot, aš Palestina, aš prisiminiau, jūs pažįstat... Jau dabar jūs. Gerai, aš pradėsiu sakyti. Ne, mes su laidos pradžioj sutarėm, kad aš kreipsiuosi dėl to tu, tai Judita, Dita. Tu pažįsti Danielį Lupšicą? Taip, šiek tiek pažįstu. Aš negaliu sakyti, kad aš jį gerai pažįstu. Taip, esam susitikę realiam gyvenime, ne tik Facebook'e. Jis, man atrodo, galima drąsiai vadinti į labai dešinių pažiūrų žydų, tiesa? Galima, aš galvoju. Tu esi, man atrodo, kairuoliška šiek tiek. Tikrai? Aš tik klausiu. Ne, aš nežinau, man sunku pasakyti. Aš galvoju, gal šiek tiek ir taip, ne, man tas marginalizavimas yra svetimas, žinai, aš esu aš. Gerai. Gal tai gali kai kam pasirodyti, kai kairuoliška vieną kartą, kitą kartą, ne. Aš tai bandau ištemti iš tavęs, apie ką būna, kai 3 žydai, 5 partijas, apie ką būna ginčiai, ir tu niekaip man nepasakai. Apie ką dažniausiai būna? Požiūris į holokaustą be abejo yra turbūt mažiausiai ginčiamas. Čia yra mažiausiai ginčiamas. Ja. Na, Lietuvos politika galų tai... galia, dabartinė šiandieninė. Žinai, iš tikrųjų, aš tai... Taip, tai yra šiandieninė politika, tai yra bendruomenės politika. Tai bendražmogiški dalykai reiškia. Tai yra bendražmogiški dalykai, taip. Tik tiek, kad, nu, žydai labai emocionalūs ir savo... Kaip jie tai daro? Taip, daug gestikuliuoja. Su savo nosim. Ar teko domėtis, kokia nuomonė apie Litvakų šiuo metu vyrauja jaunimo tarpe Izraelyje?
Aš negaliu pasakyti, neteko man domėtis ir aš nežinau, kokia ta nuomonė. Tačiau aš turėjau tokią patirtį, 91 metais išvykau į Izraelį. Pirmą kartą, ne? Tai buvo pirmas kartas, buvo tokia taip įdomu, nes iš tikrųjų... Čia tavo pirmas užsienis buvo gal? Mano buvo pirmas 91 užsienis. 91 metais. Taip. Jo, tai buvo pirmas užsienis. Tai čia nesiskaito, kad užsienis žydai išvažiuoti į Izraelį. Žinai, taip kartą. Tu galvoji, bet iš tikrųjų aš buvau didelė Lietuvos patriotė ir užaugusi tarp lietuvių. Taip. Ir tai buvo 91 metai ir mano mama, žinai, mane vedžiodavosi po sąjūdžio mitingus. Mes ką tik iškovojom nepriklausomybę, o paskui, na, taip aplinkybė susidėjo, kad čia tiesiog žmonės galvodami, kad jų vaikam bus saugiau ir galų gale atsitiks, kad, reiškia, žydų jaunimas išvyks į Izraelį. Mano močiutė labiausiai, reiškia, tai rėmė ir tiesiog išvežė nemažai Lietuvos žydų vaikų. Izraelį jau norėjo, nu, ta idėja buvo, kad gelbėtis. Mes gyvensime internete, nu, žinai, daryt alyje, kaip pasakyt, bet, gyvensime internete, baigsime mokslus ir tenais liksime, paskui atvažiuosime. Bet tas išvežimas buvo kokios intencijos? Daugiau... Bet ta prasme, kad Izraelis, aišku, geranoriškai priėmė, nieko tai nekainavo, kainavo tik lėktuvo bilietas į vieną pusę. Bet tai buvo požiūris toks, kad Lietuvoje vėl nežino, kas vyksta, neaišku, kas čia bus, dėl to mes tos vaikus gelbėjom. Tai kažkas tokio, taip? Galbūt kažkas tokio, tos vaikų. Aš nežinau, kas buvo tų žmonių požiūris, man buvo 14 metų. Mhm. Ir aš tuo metu ten nuvažiavus, iš tikrųjų, aš nelabai supratau, ką aš ten darau, nes aš nebuvau Izraelio patriotė. Man niekada nebuvo skiepijama ypatinga meilė Izraeliui, niekas ypatingi jausmai, nes tai tiesiog nebuvo didelio kažkokio sionizmo pas mus, nes tiesiog aš labiau augau kažkaip. Nu, žinai, iki 14 taip. Metų aš nespėjau to visko gauti. Augau tarp lietuvių, mokiausi lietuviškoje mokykloje ir kažkaip ten atsidūriau. Ir atsimenu, kai tam mūsų internete, o tai buvo taip įdomi patirtis, saugojo kareivės, reiškia. Karės. Ir buvo tokios... Karės, reikia sakyti, karys. Karės jo ir buvo mergaičių bendrabučiai, berniukų bendrabučiai, buvo tokia griežta, spartietiška gana tvarka, žinai. Tai buvo visiškai neįprasta, aš galvoju, mes čia taip dar gerai gyvenam, palyginti su jais. Aha. Va, ir buvo toks truputėlį vis tiek tai internatas, tai yra tokia, žinai, aplinka, kaip nu, kolonijos šiek tiek elementų, žinai. Taip. Na, tai buvo įdomu ir aš atsimenu, kaip tiesiog vietiniai žydai, dažniausiai iš nelabai kažkokių pasiturinčių šeimų, ten savo vaikus leisdavo savaitį į laiką, savaitgalį grįždavo namo ir kalbėjo, kad mes rusai, mes jam buvom rusai ir aš juos visus mokiau, kad aš ne rusė, aš esu lyta ir jie mane paskui po kurio laiko pamatė ir šaukdavo lyta, nu jam koks skirtumas, žinai. Tai, lyta hebrajų kalba yra Lietuva. Tai yra Lietuva. Tai tas buvo momentas, Lietuvoje žydas, o Izraelio rusas, žinai, tai... Tai mes ilgai su to kovojom, čia ne tik tai per tavo prizmę žiūrint, per tavo pasakojimo prizmę žiūrint, mūsų ilgą laiką laikė rusais. Taip. Bet jau dabar pagaliau ne. Taip. Šiaurės europiečiai. O, pagaliau. Mes turime ir feisbukininkų klausimų tau. Taurimas Valys, mano bičiulis, klausė, kaip ar antram gyvenimui galima būtų prikelti, ar jis kliausteliuose parašė, ar antram gyvenimui galima būtų prikelti senas ir karus bei sovietmetį atlaikiusias sinagogas, įvertinant, jog daugelį miestelių nebėra prasmės juose daryti maldos namų, nes ten nebegyvena kritinė masė potencialių maldininkų. Vienas iš akivaizdžių pavyzdžių galėtų būti Joniškio dvi nemažos, viena šalia kitos stovinčios mūrinės sinagogos. Klausiu tai taip pat ir atsakė, nes tos sinagogos yra prikeltos antram gyvenimui ir yra, tai yra puikus pavyzdys, kaip galima panaudoti sinagogas. Sinagogas prikelti kaip maldos namus nėra jokios prasmės ir kartais, kai girdžiu tokį, žinai, siūlymą atstatyti didžiąją sinagogą, dažnai iš Vilniaus didžiąją sinagogą iš Lietuvių, jie taip labai išsidegę, sako, kad reikia, tai man truputėlį būtų čia toks feikas, kaip valdovų rūmai, kažkas panašaus. Jūs prieš valdovų rūmus? Aš negaliu sakyti. Aš buvau visai kurš, aš prisipažinsiu, ir aš džiaugiuosi, kad jie yra dabar. Aš dabar irgi visai džiaugiuosi, kad jie yra, bet žinai, tai yra valdovų rūmai, tai nėra maldos namai, žinai, o mes tu tos dvasios vis tiek neatkursi. Mes kalbame apie tą vietą, kurioje dabar vaikų darželis, tiesa? Taip, tai yra tos baisus architektūros pavyzdys, bet dabar vyksta tokie gana įdomus, archeologiniai tyrimai. Aha. Pasirodo, po žemė yra visai arti, žinai, įdomių dalykų galima atrasti. Tai kalbant apie tuos maldos namus, kaip maldos namų jų tikrai neįmanoma atkurti, tačiau jeigu vietos... Kaip kultūrinės traukos centras? Jeigu jos bus aktyvios,
nebijos žydų, kad jie po to ateis ir pasijims, mes čia tik dirbsim. Ir suvalgės to darželio vaikus. Čia jau nekalbu apie būtent didžiąją sinagogą, kalbu apskritai. Tiesiog, kad žmonės bijo kartais imtis iniciatyvos, nes galvojame, čia dabar kažką darysime, o paskui atiduos žydų bendruomenį, ar ten dar kažkaip ateis žydai ir paskui viskas prapuls. Tai va, tai jeigu vietinės bendruomenės dar galėtų pasisemti patirties ir iš Joniškio, iš tikrųjų, kaip jie tai padarė, nes puikiausios surestauruotos, remontuotos sinagogos, tai yra Joniškio krašto muziejus ir vyksta parodos, koncertai, renginiai, konferencijos, kas tik tai nori. Paulius Gritėnas, žurnalistas, 15 minučių, jūs puikiai pažįstat, spėjau, ne? Ne, mes Facebook'o draugais va tik patapom. Jis klausia tavęs, kaip žydų bendruomenės ir jų kultūrinio palikimo išsaugojimo situaciją pakeitė Izraelio ambasados atsidarymas? Aš nežinau, kaip bendruomenės ir paveldo išsaugojimo situaciją pakeitė. Tai prasme, aš nesu nei bendruomenės atstovė, nei ambasados atstovė, nei kultūros paveldo departamento ir negaliu tiksliai atsakyti jo klausimą, bet tiesiog pasinaudodama progą noriu pasakyti labai daug komplimentų ambasadoriui Amirui Maimonui, kuris iš tikrųjų galvoja, kad tos ambasados atsidarymas iš esmės daug ką pakeitė Lietuvoje, nes tiesiog labai pagerino Lietuvos Izraelio santykius, todėl kad ta ambasada, ten tikrai dirba nedaug žmonių, aš pažįstu ten dirbančių žmonės, kelis tos žmonės, galvoju, kad tai turbūt didžioji dalis ten tos darbuotojai, tos ambasados. Ir kartais atrodo, kad jiems, žinai, 24 valandų paroje mažai, jie tiek visko daro ir jie nesifiksuoja į žydų paveldą arba tik tai į holokaustą ir dar kažką, jie tiesiog jiem rūpi, kaip gerinti Lietuvos ir Izraelio santykius. Jie dirba ambasadinį darbą. Bet jie tai daro taip gerai ir taip aktyviai. Ir jie dirba su mokyklom, su savivaldybėm ir čia visokiausių įdomiausių projektų idėjų, dviračių žygiai, parodos, nu, what not, žinai. O aš nepasigirdu dviračio žinios. Mes darom pertraukėlę su Judita Glauber-Zonaitė. Netrukus grįšim. Greiti pietūs. Mes kalbam su Judita Glauber-Zonaitė ir mes jie paskutinį mūsų laidos turą ir dabar tokius greitus klausimus. Ignacas Špilevojus klausė iš Facebook'o. Kodėl mes vis dar neįsisąmoniname savo litvakiško palikimo ir nesugebame pasauliui pristatyti tai kaip įdomaus savaip išskirtinio fenomeno? Kaip šią situaciją pakeisti bent jau pozityvesnę pusę? Spėju, kad ponas yra žydas irgi. Aš spėjau Ignacos Špilevojus, jis sako, kodėl mes vis dar neįsisąmoninam. Aš galvoju, kad jisai lietuvis kažkai, nu nebūtinai lietuvis, bet aš galvoju, kad nežinau, nes mūsų litvakiškas palikimas tai yra, ir lietuviai gali užduoti tokį klausimą. Bet visiškai teisingai, aš čia bereikalo. Tai nežinau, ir aš norėčiau, kodėl mes vis dar neįsisąmoninam. Aš manau, kad iš tikrųjų įsisąmoninam vis geriau ir nu, jaugi kalbama, kad Bobas Dylanas, lietuvis, jau šitie dalykai. Oi, kiek jų daug, žino. Oi, kiek jų daug iš tos. Aš žinau, kad jų daug. Aš kalbu apie tai, kad pradedama jau tai įsisąmoninti pagaliau. Taip, po truputėlį, tai yra procesas. Lietuva yra labai jauna šalis ir tai tiek mums Lietuvos visko. Respublika yra labai Lietuvos Respublika yra labai jauna šalis ir tai yra procesas, ta prasme, tai vyksta po truputėlį. Žinai, kai Zdurovas atvažiavo prieš daug metų ir jisai čia bandė viską padaryti iš karto, jisai bandė atverti akis ir taip toliau. Ir nu, nieks per prievartą nesidaro, viskam reikia laiko. Dabar jisai jau ir pats šiek tiek nusveikesnis pasidarė ir sako, nuostabu. Taip, žinai, ramžius viskas. Ir nuėmė gazą šiek tiek ir dabar jis sako, va, kaip viskas nuostabiai vyksta, atsirado žmonių, kurie patys apie tai kalba, nereikia, žinai. Susiminėte apie Zurofą, aš neketinu to klausimo klausyti, bet kadangi jau užėjo kalba, tai yra toks Dovydas Kacas, mano galva jis elgėsi labai nesąžiningai, nes jisai puikiai žinodamas, kad Lietuvos įstatymas draudžiantis sovietinę ir nacistinę simboliką neimplementuojamas ant regalijų. Kitaip sakant, antro pasaulinio antihitlerinės koalicijos veteranas gali laisvai Lietuvoje užsidėti medalį su kūju ir pjautuvu ir nieks jo nepersekios. Ir jis puikiai tą žinodamas sako, kad tai būtų persekiojimo. Ką jūs manote apie tai? Aš pažįstu jį gal 20 metų ir iš tikrųjų pažįstu kaip jidiš kalbos žinovą puikų ir labai šmaikštų žmogų. Pažinojau. Tai buvo Dovydas Kacas, kurį aš pažinojau. Paskui aš tapau jau, jisai su visai susipyko,
irgi ištrynė mane ir iš Feisbuko, ir aš esu viena iš daugelio žmonių, ir aš manau, kad jam būdingas toks neadekvatus elgesys, ir aš net nežiūrėčiau tai rimtai, žinai. Na, gal kažkada aš jį labai gerbiau. Taip, gal tiek tada apie jį gerai. Clinton ar Trumpas? Netikėtas klausimas. Nei vienas. Nei vienas? Ne, tai nėra netikėtas klausimas. Bet jis yra prie moteriškos linijos. Jis yra prie moteriškos linijos pas žydus. Na, čia turbūt aš leidau savo pajokauti. Jeigu Clinton, tai būtų tada... Ai. Ta prasme. O ką, žydė? Ne, aš turiu minį, kad per moterišką liniją eina galėtų ir valdžia Amerikoje eiti per moterišką liniją. Ai, tai irgi tai svarbu. Kaip žydiškumas per vaikus. Suprantu. Kaip jūs manote... Koks yra jūsų požiūris į Lietuvos genocido ir rezistencijos tyrimo centrą? Lietuvos gyventojų genocido? Na, žinai, mano požiūris. Na, dviprasmiškas. Aš manau, kad jie dabar jau kažkaip labiau stengiasi dirbti ties holokausto klausimu, anksčiau gal labiau ties rezistencijos klausimu dirbo. Taip sakant, jie... Tas genocido muziejus, ten holokausto, man atrodo, pradžioje net nebuvo ekspozicijos, paskui atsirado kažkokia labai nedidelė. Dėka ten, spaudimo, bet nors tiek gerai. Aš manau, kad ten yra labai sąžiningų ir dirbančių žmonių, ir yra kitokių personažų, kur mes net nevadinsim jų pavardžių, dabar žinom turbūt apie ką kalba, žinai, tokių marginalių, bent jau dirbo prieš kurį laiką. Tai va, nežinau, dirba ir tegul dirba. Aš tikiu, kad dabar yra atsirado toks visuomenės spaudimas, nebegali malti. Na, ta prasme, tu negali dirbti blogai. Aš manau, kad ir jie pradės dirbti gerai ir geriau. Kas jums buvo Donskis? Kas man buvo Donskis? Leonidas Donskis. Nu, didysis 20-21 amžiaus mąstytojas, tai yra žmogus... Nežinau, ta prasme, tai yra didžiausias intelektualas, kokį Lietuva yra turėjusi. Ir tai, nu, didžiulė netektis, kad jo neliko. Nuostabus, tu pažinojai? Nuostabus šviesuolis. Tai šiek tiek. Aš manau, kad pusė Lietuvos jį pažinojo. Lietuva jį pažinojo visa. Ne, Lietuva jį pažinojo visa, jo, bet ir asmeniškai, jis tiek daug visko darė. Toks buvo aktyvus, ir buvo intelektualas, ir buvo kultūros žmogus. Jis buvo labai optimistiškas visą laiką. Optimistiškas, labai tolerantiškas. Bent jau tiek, kiek aš jį pažinojau. Taip, taip. Aš irgi dabar esu labiau optimistiška negu pesimistiška. Gerai, Judita, paskutinis klausimas, mes to jau baigsim laidą. Ką darom su generolu Vėtra? Jautri vieta, todėl, kad jisai jisai prisidėjo prie mano šeimos genocido irgi Plungėje. Ką mes darom? Jeigu tai priklausytų nuo manęs, tai aš dabar nueičiau ir nusukčiau tą lentą. Ant bibliotekos sienos. Aš nežinau, ką Lietuva padarys. Aš manau, kad gerai, kad ta diskusija vyksta. Aš manau, kad reikia su generolu Vėtra tiesiog atvirai kalbėti ir pripažinti tai, ką jis padarė negerai. Bet kalbant apie 41 metų birželio pirmasis dienas, jeigu žmogus, kuris prieš tai nukentėjo nuo sovietinės represinės sistemos, pamato vokiečių tankus ir jis nieko nežinodamas nei apie holokaustą, kurio dar nėra, nei apie tai, kas yra nacija, jisai pasitinka juos su gėlėm. Mes jį įrašom į žydšaudžius ar neįrašom? Pasitiko su gėlėm, jis dar nieko nenužudė? Jis dar nieko nenužudė. Kodėl jis turėtų būti žydšaudys? Aš turiu minį, kad dažnai žydai priskiria bet kurį sentimentą ateinančiam Wehrmachtui. Kaip... Ne, nesutinku. Aš manau, kad daug žmonių persigalvojo paskui. O gal net ir pradėjo žydus slėpti, kada jie pamatė jau, kas tai yra. O ta prasme, sentimentas galėjo būti, bet paskui galėjo ir pasikeisti. Tai tos emocijos aš neužtvirtinčiau, kad tai jau yra ir viskas, ir viską pasako apie žmogų. Nėra nei vieno, kaip sako, šventojo be praeities ir nusikaltelio nusidėlio be ateities, ar ne? Taip. Šitą biblinę frazę mes baigiam pokalbį su mano viešne, mano draugė Judita Gliauber-Zanaitė. Ačiū, kad atėjai. Ačiū labai tau, kad pakvietei. Sėkmės visiems. Iki. Jūs klausotės žinių radio.